Sveiki, šiandieną parodysiu, kaip galima atsisiųsti Spotify ar bet kokią kitą jums reikalingą programą per Discovery. Spaudžiame Discovery piktogramą. Paieškoje suvedame jums reikalingos programos pavadinimą. Mano atveju Spotify. Spaudžiame Install ir palaukime, kol mums atsiųs ir instaliuos. Tada liko tik prisijungti ir naudoti savo norimą programą. Na, kaip matote, prisijungti man pavyko. Liko tik įsijungti mėgstamą muziką.